Sveiki, jūs visi sveikinasi Mitsubakas ir šiandien žaidžiam Team Skywarsus 4 netgi. Opa. Ne per daug čia mūsų, kaži ir jaučiu ir kitose salose bus 4 šiaip tai. Šiaip tai. Normaliai, visai. Gerai, reikia tada bėgti iki centro, kuo greičiau. Kaip tik įmanoma greičiau. Bet kažkaip lėtai vis tiek varau. Palauk, šalmą turiu. Turiu, bet neužsidėjęs šiaip. Jau maniau, kad jie čia ateina į vidurį. Nop, nieks neina į vidurį. Kaip jisai čia šaukinėja dabar? Ai, nu vėl nematomas. Hu. Gerai. Hu, gerai. Justas atsidaryk. What? Laimėjom, yeah! Gerai. Gal bandom dar antrą sykį. Iš eilės. Aš prasuksiu geriau. Ir žaidžiam antrą sykį. Taip. Tun turun turun. O, ne Team Skywarsas. Yeah. Jūs juokaujat. Deimantinis kardas. Nesveiki šarvai. Nu šiaip normalų šarvai. Bet... Eik tu... Nepataikysi. Nors šiaip gali ir pataikys, bet... Lel. Jis rimtai nori eit pas mane? Jis turbūt juokauja. Jis žino, kad aš nieko neturiu. Jis tiesiog žino. Taip. Ir jis tikiuosi nepasieks. Jas, jį numušė, ačiū Dievu. Pala, ne ačiū Dievu. Ne, ačiū Dievu, ne ačiū Dievu. Jau aš būčiau nukritęs. Ne numušė jau. Jis rimtai nežino, kad aš turiu kardą tokį. Ai, nu jo šiaip iš kur jis gali žino. Ate. Uiii. Kaip gražiai nukrito. Aš rimtai. Aš nemačiau, kad aš turiu enderperlą. Oh my god. Fail. Mirk. O, dar vieną turiu enderperlą. Gal šiaip taip greit ir užbaigiam už. Reik lankų. Lankas. O, vajėjai. Dabar tai bus smagu. Ačiavku. Žiūrėjau. 1, 2.
ir 3. Bye bye. Easy. Du sykius laimėjau taip lengvai. Gerai. Laikinkit šį video, subscribinkit mano kanalą, nepamirškit pasidalinti su draugais. Ir susimatysim kitame video. Ate.